Tai labas vakaras visiems. Šiandien pasirinkau tokią temą. Mėlyna spalva neegzistuoja. Ir visų pirma, noriu paklausti, kiek čia yra užsieniečių. Pakelkit ranką. Who is a foreigner? Who is not from Lithuania? Raise your hands. Gerai, tai gerbiant užsieniečius iš pirmą dalį, tokia trumpa įžanga, padarysiu anglų kalbą, jeigu jūs nieko prieš, gerai. Tai, I would like to ask you, all of you, just to have something in your hands, like a pen, or something like what you have in your pocket. I have this, so, yeah. And if you have it, just raise your hand, that I have something in my hand, okay? Excellent, so everyone has it. Everyone has something. Beautiful. Now, imagine that this thing, what you have in your hand, is worth, let's say, 500 euros, plus VAT, okay? So it's 500 euros. You have to imagine that this costs 500 euros, okay? So prove to yourself. Good. It's okay, yeah? It's 500 already, yeah? So what you have to do now is give it to your neighbor, just exchange, okay, with your neighbor from the left or from the right, doesn't matter. Beautiful. So now, raise your hands, who said thank you? Okay, and raise your hands, who said, here you are. Okay, so let's try it once again. Let's exchange once again. Beautiful. Who did eye contact? Raise your hands. Should we continue? Okay, so now quick exchange once again. So thank you, and here you go, and eye contact. And get your things backwards now. Beautiful. And hug this person who gave you your things back and say, have a good evening, okay? Okay, so from this point I will start in Lithuanian. Žinote, kad visų pirma buvo žodis, taip? Tai nuo kokio žodžio mes savo bendravimą ir komunikaciją pradedam? Labas, ačiū, prašau, taip, kažkokie tokie smulkus žodeliai. Tai įžanga padarėm, ar ne, dabar taip visai smagiau, nes pasidalino daiktai su aplinkiniai žmonėmis, ar ne. Tai mano darbas šiandien yra su jumis pasikalbėti arba labai paprastą dalyką apie žodį ir žodžio galę, ką žodis gali padaryti su mumis, tada, kai mes sąmoningai kalbam ir sąmoningai komunikuojam su žmonėmis, kurie yra šalia mūsų. Nes kai kurie iš jūsų tikriausiai, jeigu sakė, perdavė daiktą, nebūtinai atsimenat, kad aš sakiau ačiū arba sakiau prašau. Tai reiškia, jeigu aš neatsimenu, tai reiškia, sąmoningumo mano kalboje yra mažai. Taip? Gerai, tai šiandien mano darbas yra pakalbėti apie dalelytę, kuri vadinasi ne. Ir kaip mes ją naudojam kiekvieną dieną ir kaip mūsų kiekvieną dieną atrodo su dalelytė ne, kai iš prie ne pridedam žodį ir tada gaunasi neiginys. Teko girdėti apie tokią sąvoką kaip neiginys. Ir kiek mes neiginių per savo gyvenimą ir per savo kasdienybę panaudojam, ar įsivaizduojat? Kiek yra reklamoje naudojama neigiamybių? Socialinėje reklamoje. Nes reklama, kuri yra nukreipta į pirkimą, neiginius vartoja labai retai. Pasitikrinkite. Tai čia keletas neiginių, kurias labai mes mėgstam naudoti ir jie vieni populiariausi mūsų gyvenime. Kaip pavyzdžiui, neliesk, nežudyk, nieko čia nebus, negerk, ar nesergi, nerūkyk, nepatinka ir taip toliau. Vaikas augdamas iki 16 metų išgirsta neigiamybių su dalelyte ne arba tiesiog ne iki 180 tūkstančių kartų. Per savo gyvenimėlį jis užauga neigiamybėse, ne, sako, negalima, nelies, nedaryk, ir taip toliau. Ne? Būna, esat girdėję tokį dalyką? Jūs patys, esat užaugę tai ar ne? Pakelkit ranką, kas esat girdėję labai daug kartų, ne, ir patys naudojat žodį ne. Gerai,
Aš kaip pradėjau domėtis ir pastebėjau žodžių galę ir žodžių savokas, pradėjau domėtis, o kurgi mus veda tas dalelytė ne. Ir ką mes iš to galime išmokti. Nes jeigu aš, pavyzdžiui, naudoju neigiamybę ir sakau, aš nenoriu, arba pamatau kažkur užrašą, ar ne, nešiukšlink, ar man yra pasiūloma alternatyva. Tai jūs man pasakykit, prie ko veda šitas dalykas, jeigu nešiukšlink, bet alternatyva nesiūloma. Padėsiu. Veda kažkur? Veda, ne? Tai čia yra tik tai maža dalelė tų žodžių, kuriuos mes naudojam kiekvieną dieną ir nebūtinai suvokiam iki galo, kad jie yra tapę mūsų kasdienybę taip stipriai, taip giliai, kad mes jų net nebesuvokiam, kiek giliai ir kiek daug mes jų naudojam. Ir mes naudojam jos pagal paskirtį. Dabar vieną ištrauką iš taisyklių mokykloje. Ar įsivaizduojat, ką vaikas mato tokiu atveju? Nes mūsų smegenys nesuvokia dalelytės, ne, ir suvokia tai, kas yra sakoma, ne? Ne, nu, kaip čia, pavyzdžiui, netrankyk durų. Alternatyva, tranky duris. Šiuo atveju, ar ne taip? Dabar pažiūrėkit, kas atsitinka tada, kai mes iš žodžių pasaulio išeinam į tai, kai prie žodžio pridedam vaizdinį, ir vaizdinys susisieja su žodžiu. Dabar aš jūsų paprašysiu viso šitoj saliai, labai jūsų prašau, nematykit mėlynos spalvos. Nuo šios sekundės mėlynos spalva neegzistuoja. Jūs nematot mėlynos spalvos ir mėlynos spalvos niekur absoliučiai nėra. Ką matot? Į ką žiūrit? Ko ieškot? Aš nuogas. Jo, tai vaizdinį pridėjus, tai pasakysiu taip, įsivaizduojate, jeigu aš matau nuotrauką, kurioje parodyta balandis arba dar kas nors prašyta, ne karui. Karui ne, karas yra labai blogai. Karas yra toks baisus dalykas, kad kare žūsta žmonės. Aš pasisakau prieš karą. Apie ką aš kalbu? Apie karą. Bet ne apie tai, kad taip. Aš alternatyvos jums nesiūlau, aš siūlom jums karą. Ar ne taip? Ir atkreipi dėmesį, į ką žiniasklaida šį laikinį važiuoja, kai siūlo tokius žodžius, o alternatyvų nelabai. Dabar taip atrodo vaizdinys, kurį galite pamatyti nuvažiavę kur nors į mišką. Ką matot? Aš matau uždegti, dega jau, ne? Tai viskas normaliai reiškia, jeigu dega, tai reiškia taip turi būti, taip. O jeigu tokį vaizdą matot? Čia dega ar nedega? Ar yra alternatyva tam, ką jūs matot? Gerai. Dar vienas geras žodis vaizdelis, kurį tikriausiai karts nuo karto matote. Ne? Aš šitą vaizdą pamačiau Šiauliuose prieš kokius metus tikriausiai ir mane labai nustebino, nes tai yra nuostabi reklama. Ką jūs matot? Čia yra parašyta kas? Nevartok ar vartok? Bet realiai, ką jūs matot? Aš čia, pavyzdžiui, matau, ką aš turiu daryti, ne? Nu, vat, ką man siūlo. Miestas. Ne? Pavyzdžiui, šitas, nevok. Jeigu imsim šio laikinę visuomenę, šio laikinį jaunimą, įsivaizduokit, kiek laiko yra praleidžiama internetinėse žaidimuose, kai būti vagimi visai yra gerai. Teko matyti, ar ne? Nu, kažkaip, jeigu žaidžiat game'net, ar ne, tai tikrai mato tokius dalykus, kad nu, vokti viskas yra tvarkoj. Alternatyva siūloma čia? Gerai. Patyčios. Čia irgi labai įdomus dalykas. Ne patyčiams iš tikrųjų, taip? Bet pažiūrėkit, vaizdas su tuo, kas parašyta, siejasi ar ne? Ką jūs matot vaizdinį? Tai jeigu man 10-12 metų, ką aš turiu daryti? Gerai, ir studentiškas reikalas. Tokia investicija niekada nesipirks. Netoliruok nesąžiningų studijų. Ką jūs matot? Ką mes siūlom? Ar yra alternatyva tam, ką jūs matot? Gerai, aš irgi nelabai matau.
Tai pasakysiu tokį paprastą būdą, at, jau pašnekėjom apie tai, kaip yra viskas blogai, ar ne, kaip čia tos neigiamybės blogai ir taip toliau. Aš pasakysiu, kaip aš mokausi savo pasaulį pakeisti į tai, kad mano pasaulyje būtų daugiau teigiamybių ir daugiau aš nekėčiau apie tuos dalykus, kurie yra, kuriuo aš noriu. Įsivaizduot, kiek mes laiko praleidžiam, sakydami, aš nenoriu, aš nemėgstu, man nepatinka ir taip toliau. Bet vietoj to mes galim sakyti, aš noriu, man patinka, arba, pavyzdžiui, tokia sąvoka, kaip aš neturiu laiko. Kaip pakeisti sąvoką, aš neturiu laiko? Aš turiu laiko. Aš, pavyzdžiui, anksčiau sakydavau, aš neturiu laiko, šiandien, žinot, kaip sakau, aš turiu laiko, tik tai aš turiu laiko svarbesniems ir įdomesniems dalykams, negu kad tu man dabar siūlai. Žmonės stebisi, bet antrą kartą, kai paklausė, sakė, ai, nu viskas gerai, nenori, nereikia. Žinot, pasakose yra koduojama labai labai daug žodžių ir yra toks išsireiškimas, ir atėjo jaunuolis prie kryžkelės, ant kurios buvo didžiulis akmuo, ant jo buvo užrašyta. Jeigu eisi į dešinę, gausi galą. Jeigu eisi tiesiai, tavo žirgas bus nužudytas, ten kokio, sakym, vilko ir taip toliau. Bet ar sakoma pasakose, kad šituo keliu neik, nes tave nužudys? Teko girdėt? Sekantį kartą, kai pasaką skaitysit, pasižiūrėkit, kaip ten yra, ne? Nes aš jau tai darau kiekvieną dieną 6 metai, ir skaitau pasakas ir pastebėjau, kas ten per kodavimas yra. Ne? Ir, pavyzdžiui, kaip aš keičiu savo žodyną iš neigiamo į teigiamą, naudodamas pasakas, ar skaitydamas vaikams pasakas, aš iškart iš neigiamybės verčiu į teigiamybę. Žinokit, yra kas veikti. Tikrai. Lietuvių kalba nuostabi. Ten neigiamybė yra kalnas. Ir dar reikia sugalvoti, kaip jas pakeisti. O paskui suvoki, kad ir tavo pasaulis, ir tavo aplinka, ir tavo žodžiai. Labai labai pradeda skirtis. Ir keistis. Turim klausimą dėl 4 žodžių. Nemeluok. Aš sakau, kad čia reikėtų transformuoti, keisti ir taip toliau. Nemeluok. Kaip mes galim šitą žodį pakeisti? Gerai. Nepaleisti valk. Būk ištikimas. Gerai. Nevok. Išverskim į teigiamybę. Nevok. O, žiūrėkit, kiek iš įvairiausių nuomonių atsirado, ne? Gerai, prieikim dar prie įdomesnio žodžio. Nežudyk. Gimdyk. Jo, ir jeigu jūs pasikalbėtumėt tarpusavį, jūs nustebtumėt, kiek kartų ir kiek skirtingų dalykų, kiek jūs skirtingų žodžių ir darinių, sakinių pasiūlymas vietoj žodžio nežudyk. Bet įsivaizduokit, jeigu mes žodį nežudyk, paverstumėm į teigiamybę, taip kaip suvokiam, kaip pavyzdžiui, gerb kitą gyvybę taip, kaip gerbi savo. Tai kiek jūs įsivaizduojate šitam pasaulyje būtų vegetarų? Truputėlį daugiau, ar ne? Čia jums pamąstymą, ne? Ir mano siūlymas. Naudokit šitos dalykus. Įsivaizduokit, jeigu žmogus pradeda suvokti ir sąmoningai, kiekvieną kartą kalbėdamas, nusprendžia, kad aš nuo šios dienos kalbėsiu teiginiais ir paprašau bent 3 draugų, kad jie prisidėtų prie mano darbo ir sakyčiau, jeigu išgirsi mane, kad aš sakau kažkokią tai neigiamybę, būk geras, pataisyk mane taip, kad aš skambėčiau geriau, ar ne? Nes nori būti geriau. Nes pavyzdžiui, jeigu aš sakau, žinai, vat verslu tai aš užsiimti nenorėčiau. Aš nenoriu būti verslininkas. Tai gerai, tai tu saky, ko tu nori. Ir kaip tu matai savo pasaulį? Vietoj to, ko tu nenori, sakyk, ko tu nori. Būtų paprasta, ar ne? Gerai, tai dabar visai jau pabaigai. Kiekvienas turit jūs lapą popierius dabar, taip? Visi turit? Nuostabu. Dabar mano prašymas yra, pagalvokit apie žodį, neigiamybę, kurią naudojat labai dažnai ir sąmoningai dabar suvokit, kad tai yra tas žodis, kurį aš galėčiau transformuoti į kažkokią tai teigiamybę. Gal matėt iš tų neigiamybių, kur aš ten pasiūliau, arba teigiamybės, jeigu neigiamybę turiu, o galbūt teigiamą žodį galėčiau, arba teigiamą pasakymą galėčiau paimti iš čia. Ne? Ir jūsų darbas dabar užrašyti teiginį arba teigiamybę, kokį žodį transformuotumėt. Bet tik vieną, ar ne? Vieną sąvoką. O pavyzdžiui, jeigu aš sakau, mėgstu žodį nevok, tai sugalvoju, kaip aš tai paverčiu. Pavyzdžiui, gerb svetimą turtą. Ne? Arba džiaukis tuo, ką turi.
Būtų dar paprasčiau, ne? Tai jūsų darbas labai greitai užrašyti vieną tokį spausdintinėm didelėm raidėm per visą lapą. Gerai, tikiu, kad jau parašė, taip? Neparašė dar. Įsivaizduojat, koks iššūkis yra keisti neįgiamą žodį į teigiamą, ne? Bet tai yra pirmas žingsnis, ne? Tai yra pirmas veiksmas, kai jūs kažką galite pakeisti. Tai užrašykit teigiamybę. Jeigu negalit pakeisti, arba staiga mano atmintis sako, atsisakau prisiminti, ne? Tai tiesiog užrašykit bent vieną teigiamybę iš to, kas yra siūloma čia, ne? Ant to lapo. Didelėm raidėm. Išskaičiuoju iki 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Užrašym teigiamybę. Dabar jūsų darbas labai paprastas. Paimam iš to tą lapą, ar ne, ir jį iš jo padarom sniego gniužtę. Gerai, ir jeigu galima truputėlį šviesos, kad matyčiau, kad ir galiorka irgi lygiai taip pat turi, ar ne? Gerai, visi turit. Dabar jūsų darbas yra labai paprastas. Mesti bent 5 žmonėms, bet mesti taip, kad aš pasižiūriu, atrandu akių kontaktą ir tam žmogui metu. Pagaunu, perskaitau ir metu kitam. 5 žmonėms turit persius. Dirbam. Būtinai perskaitom, būtinai. Atmetė žmogus, būtinai perskaitom. Gerai, ir šitoj vietoj užbaigiam. Dabar sniego gniūžtę, kurią aš gavau, įsidedu į kišenę ir atiduosiu tam žmogui, kuriam šiandien to labiausiai reikės. Sutariam? Gerai, tai ačiū uždėmesį.